aikštėje. Na, jo komanda šiandien pralaimėjo praktiškai pirmame ketvirtyje, kuriame nusileido 14-30. O taip, Jomantas pataiko iš toli. Tai nebus lengva sužaisti vienas prieš vieną. Udras gerai ateina į pagalbą ir... Uau, Jomantas nuo lentos pataiko. Danisevičius. Pranoks Audra Kvedravičius, kaip neužtikrintai, Jomantas pataiko iš dešinio krašto Artūras Jomantas. Kuoti varžovo metimo atrodo tokie apsnūdę Valdemaro Chomičiaus auklėtiniai, kol Jomanto tritaškis. Čia tai staigmena. Jomantui gynyba, žinoma, yra tikrai bėda. Jomantas čia vėl nepersistengė prieš jį Jankūnas. Jomanto du tritaškai, na, šapakės, ne, komandos. Komanda laimėjo tokią atkarpą dabar. Jomantas, negi dabar, ho, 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 ho. Stebuklas.